Sveiki visi Dominiko reportažai kanalo žiūrovai. Na ir spėkite, kurgi aš šiandien važiuoju. Ir šiandien aš važiuoju išbandyti vienintelį keltą Lietuvoje, kuris kelia per Nemuną. Tai yra Vilkinės keltą, kuris kursuoja tarp Pavilkijo miestelio Šakių rajone ir Vilkijos miestelio Kauno rajone. Na kągi, važiuoju. Žodžiu, ties Zapyškiu pastatytas laikinas šviesoforas, tik įvažiavus į miestelį, todėl mes dabar trupučiuką užstrigom, užsidegė žalia, bet nesu 100% įsitikinęs ar spėsim. Bet vis dėlto visai neilgai pastovėjom ir suspėjom. Gerai, bent jau tiek. Tokiais mes keliais važiuojam link Pavilkijo kelto. Žodžiu, atvažiavom į Pavilkijo keltą. Ir spėkit ką, prieš nosį išplaukė, kaip jau tikėtasi, kaip aš to labai tikėjusi, va taip va. Įdomi labai šį prieplauką, kadangi tai tiesiog yra žvyrkeliukas ir bam, Nemunas. Na, paprastas žmogus net nepasakytų, kad čia keliasi keltas, kaip pavyzdžiui aš, jeigu nematyčiau kelto priešai save, tikrai nepasakyčiau. Na, bet štai ten yra Vilkijos bažnyčia. Štai čia. Štai taip, tai čia atrodo vaizdas. Į vieną pusę tiesiog žvyrkeliukas, kuris veda į Pavilkijo kaimelį, o į kitą pusę Vilkija su savo bažnyčia, namais, automobiliais ir visko kituo. Žodžiu, spėkit, kągi mes dabar darome. Ir štai dabar aš esu kelte, stoviu ir ten yra Vilkija. Keliamės. Ir, man atrodo, pajudėjom. Nes variklio garsas. Na kągi, keltu mes persikėlėme, kelto kaina buvo 6 eurai. Ir atsiskaitimas tik grynaisiais pinigais. Todėl būtinai, jeigu kelsite šitų keltų, turėkite 6 eurus už automobilį grynais, arba ten yra kitokios kainos, aš jums paliksiu nuorodą aprašyme. Ir jūs galėsite pasiskaityti visą straipsnį apie tą keltą. Na, bet aš kėliausi 6 eurus grynais pinigais ir šis daiktas sutaupo labai daug laiko, todėl ar kelčiausi dar? Atsakymas yra taip. Aš kelčiausi dar, jeigu man būtent reikėtų tarp tų 2 taškų nusigauti. Aš nevažiuočiau pro Kauną, kadangi tai yra 60 km. Na ir tada tiesiog neapsimokės pagal kuro kainas važiuoti ir labai daug laiko. Na gerai, o dabar važiuojame į Kauną plauti automobilio. Iš Vilkijos, kaip matote, atvažiavome į Kauną ir nusiplovėm automobilį. Štai dabar kaip nauja. Žodžiu, mašina nuplauta. Dabar pasiimu vieną kilimėlį ir einam išvalyti kilimėlių valymo mašiną. Na kągi, automobilis išplautas, galime važiuoti namo. Viskas padaryta, keltu persikelta, automobilis nuplautas, o dabar ačiū tau, kad žiūrėjai. Jeigu jau to žiūrėjai iki čia, iki pat galo, nepamiršk paspausti like mygtuko. Jeigu dar nesi užprenumeravęs mano kanalo, būtinai jį užprenumeruok, kad nepraleistum naujų video. Nu, dabar susitinkame, net iki nežinau, spėju, kad už 1 arba 2 savaičių, netgi pats nežinau kur. Dabar viso gero. Ačiū tau, kad žiūrėjai. Iki.